Ar tavo laisvalaikis yra taip pat suplanuotas kalendoriuje, lygiai taip pat kaip tavo visos darbo užduotis? Jo, bet nu aš neturiu laiko. Aš turiu padaryti tą ir tą ir aną ir tą, čia ir penktą, ir šeštą, ir septintą. Aš suprantu, kad yra tokių užduočių kartais, bet kelkim savo klausimą, ar tikrai visos tos užduotys yra tokios neįmanomos atidėti tam, kad aš pailsėčiau ir tą užduotį atlikčiau dar geriau, negu planavau. Tai, Juliau, ačiū visų pirma, kad sutikai pasikalbėti apie savybės, kokiamis būtent savybėmis turėtų pasižymėti geras vadovas, kaip turėtume galbūt elgtis šiuo metu su komanda. Ir tu esi kaip pardavimų ir lyderystės treneris. Mačiau, kad priklausai derybų instituto valdybai, ar ne? Ir iš tiesų esi generalinis direktorius emotikos. Ir turbūt sutinki savo darbe be galo daug pardavimų vadovų, kurie galbūt siekia turėti aukštesnį emocinį intelektą. Tai ar gali pasakyti būtent, kokiomis savybėmis turėtų pasižymėti geras vadovas ir ar būtinai geras vadovas turi turėti aukštą emocinio intelekto lygį? Tai labas Radvile, fainai, kad priėmė mane čionai su tavim pasikalbėti, labai malonu ir tikiuosi būsiu vertingas ir naudingas. Kalbant apie vadovo savybes, tai ne aš sugalvojau, o jau tyrimai tiek McKinsey, tiek ir kiti ir universitetai tarptautiniai yra pasidarę ne vieną tyrimą apie tai, kaip atrodo ateities lyderis ir kas jisai turėtų toks būti. Tai čia net nekabinant ar pardavimų atskirai, ar dar kažkoksai. Visur yra tema emocinis intelektas. Ir atsakymas yra vienareikšmis. Taip. O kodėl? Tai dėl to, kad emocinis intelektas iš principo aš dar tai galiu pavadinti kaip mokėjimas klausyti, išklausyti ir išgirsti. Tai kaip mes galime valdyti pardavimą, valdyti pardavimo žmones, jeigu mes neturim šito gebėjimo. Tai šita vieta yra, nu, sakykime, kaip turbūt pati svarbiausia yra. Mes galim išmanyti hardą, bet softas, tas mokėjimas klausyti, nu, jis yra beprotiškai svarbus. O sakykime, tokia dabar hipotetinė situacija. Turiu du kandidatus į tą pačią poziciją. Vienas galbūt turi daugiau techninių žinių, bet galbūt su juo kažkiek sunkiau bendrauti. Galbūt emocinio intelekto lygis nėra toks, koks pas kitą kandidatą. Ir kitas kandidatas galbūt turi mažiau tų techninių žinių, bet turi aukštą intelekto, emocinio intelekto lygį. Kurį kandidatą pasirinktum tu? Matai, čia toks, žinai, tavo pavyzdys yra tarsi jisai būtų vakuume. Ne? Tokių situacijų turbūt niekad nebūna. Matyt, reikėtų žiūrėti tą backgroundą. Bet šiaip, jeigu žiūrėti vakuumą, tai vienareikšmiškai taip, aš imčiau tą žmogų, kurio emocinis intelektas yra kur kas labiau išlavintas. Dėl to, kad aš dar kitaip sakau, mes į emotiką ir tą patį inviną samdom žmonės. Ir mes sakom, kad mes samdom attitude. Jau ko, bet skilsų tai tikrai išmokysim, jeigu žmogus norės. Ir tame attitude ir yra dalis to emocinio intelekto. Požiūris, noras girdėti, matyti, gauti feedbacką, išgirsti šitus dalykus, tai yra labai labai svarbu. Mokėjimas vystyti tuos santykius. Visi kiti skilsai, juos mes galim ištreninti. Emocinis intelektas tai yra sunkesnis dalykas, nes tai yra susijęs su mūsų asmenybėmis, tam tikrais dalykais. Tai jau. O kaip būtent reikėtų atrasti balansą vadovui, kuris galbūt nori išmokyti, nori galbūt turėti tų tokių softinių skilsų, bet kol kas nežino kaip. Nuo ko reikėtų pradėti? Pirmiausia, tai skirti laiko, susiplanuoti laiką. Tai yra susiplanuoti laiką skirtą šitos kompetencijos lavinimui. Kaip tą daryti, jau po to, kaip tą daryti. Tai būdų yra įvairiausių. Vienas iš tų būdų, aišku, yra emotikos, mūsų appsas, vienas iš variantų yra. Bet aš pradėčiau nuo Valemono knygos, Emocinis intelektas. Taip. Perskaitykim šitą knygą, kuri yra iš principo vadovėlis emocinio intelekto.
Tada beprotiškai gera knyga yra Carnegie'o Kaip susirasti draugų ir daryti įtaką žmonėms. Tai irgi knyga parašyta apie santykių valdymą ir apie tą patį emocinį intelektą. Tai patarimai yra tokie. Pirmiausias dalykas tai savo kalendoriui, kur tie kalendoriai vadovai yra beprotiškai įtempti, nes visi neturi laiko ir taip toliau, rasti slotą laiko, kuris yra skirtas šito skilso treningui. O kaip tą daryti? Tai sakau, jau tada būdų jų yra įvairiausių. O pavyzdžiui, kaip reikėtų susitvarkyti su savo emocijom, ypač šiais neramiais laikais? Mes turim, dabar žvelgiant į mūsų klientus, tarkim, ne, tiek emotikos, tiek invino organizacijas. Tai tose organizacijose yra du žmonių tipai. Vieni tie, kurie labai daug kalba ir drąsiai kalba apie tai, kad yra nerimas, kad yra kažkoks tai čia neapibrėžtumas ir taip toliau, nežinom, kaip ten ateityje bus. Ir veikia tuo pačiu, ne? Ir yra kita dalis žmonių, kurie sako, nekalbėkim, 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 viskas čia gerai, nekalbam, nestresuokim, nekelkim panikos, dirbkim savo darbą. Tai visam šitam mėsmaliai šitoj tų mūsų emocijų, aš tai sakyčiau, svarbiausias dalykas yra kalbėti apie tai, kaip mes jaučiamės. Ir būtent vienas iš nerimo tvarkymosi būdų yra būtent pokalbis. Tai yra įvardinti tai, kas dabar yra. Jeigu aš bijau, nu, turiu pasakyti, kad aš bijau. Ir gauti reakcijas iš kitų žmonių. Ir tai yra vienas iš pagrindinių gelbėjimosi ratų. Būna kartais, kad tiesiog turim sudėtingas savaites, atrodo darbų daug, asmeninis gyvenimas irgi griūna, sakykim, ir kartais mes artėjam prie to tokio perdegimo. Tai kaip reikėtų išvengti galbūt to, kokios yra prevencinės priemonės, kad tiesiog nedaeitume iki jo? Konstatuoti faktą, kad aš esu pavargęs ir aš neturiu energijos, tai numeris vienas. Ir tada imtis veiksmų. Man labai patiko mokytojo mano, Nariaus Pietario, kažkada išgirstas patarimas, kad ar tavo laisvalaikis yra taip pat suplanuotas kalendorijoje, lygiai taip pat kaip tavo visos darbo užduotis. Šitas geras. Ir čia yra įdomi vieta. Ta prasme, jeigu mes sakome, kad konsultuojam faktą, kad aš pavargau ir jau nebeturiu jėgų ir artėju link kažkokio tai perdegimo, vadinasi, savo aš esu svarbus. Taip. Taip. Tai jeigu aš esu savo svarbus, vadinasi, aš turiu skirti laiko savo. Ir koks tas laikas savo, tai priklauso nuo mūsų kiekvieno atskirai. Ar knyga, ar visiškas užsidarymas, poilsis kažkur, ar kaip tik atvirkščiai. Ėjimas, bendravimas su kažkokiu tai artimu žmogumi, artimu draugu ir panašiai, ir panašiai. Bet pirmas žingsnis tai yra konstatuoti savo, aš pavargau ir man reikia pailsėti. Ir tada pasimti kažkokį tai lapą popieriaus ir užsirašyti, tai ką aš dabar darau ir ką aš dabar darysiu nuo dabar, kad ta mano savijauta būtų šiek tiek geresnė. Kaip tik šiandien su savo mintį bendravau ir išgirdau tą patį pasakymą, kad jo, bet nu aš neturiu laiko. Aš turiu padaryti tą ir tą ir aną ir tą, čia ir penktą, ir šeštą, ir septintą. Aš suprantu, kad yra tokių užduočių kartais, bet kelkim savo klausimą, ar tikrai visos tos užduotys yra tokios neįmanomos atidėti tam, kad aš pailsėčiau ir tą užduotį atlikčiau dar geriau, negu planavau. Ar tikrai pasaulis sugrius, jeigu aš penktadienį pasiimsiu laisvą? Bet pripažinkim, ypač šiuo laikotarpiu mes turbūt daugiau norim laiko sau skirti, nes nu, tiesiog mintis kartais nėra darbe, bet kažkur kitur, ypač socialiniai medijai, tiesiog norisi kartais sekti naujienas. Tai būtent kaip sugrįžti į tą darbą, kaip tiesiog savo mintis, nežinau, perkelti į darbą. Kodėl mūsų mintis, aš per save gal praleisiu. Tą ketvirtadienį aš buvau Vilniuje, mes buvome su kolegom ofise ir aš nuoširdžiai prisipažinsiu, kad aš tą ketvirtadienį absoliučiai buvau visiškai nedarbingas. Kodėl? Dėl to, kad mano ausis, akys ir visi pojūčiai buvo nukreipti į visas įmanomas žinutes ateinančias iš Ukrainos.
Jeigu taip ir penktadienį, aš ir penktadienį nedarbingas. Taip. Ir taip mes einam savaitę po savaitės. Tai pagrindinis ir esminis dalykas yra skirti aiškų laiką, kada aš noriu sužinoti visas esminės naujienas apie tai, kas vyksta pasaulyje. Ar tai yra panorama, ar tai yra iš ryto, ar tai yra kažkada, bet ne visą dieną ir neištisai. Tai tiesiog reikėtų riboti informacijos srautą. Visiškai taip. Ir čia yra labai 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 svarbi vieta. Mes, kai prasidėjo, mes reikia suprasti, kad ta krizė, kokią mes turime dabar, vykstančią su kiekvienu mumise viduje, ne, jinai yra lygiai tokia pati, nu, ne lygiai tokia pati, bet labai panaši, kai buvo 2020 metų, kai mes gavom karantiną įventis. Taip. Iš principo vyksta viskas tas pats. Tai ką mums reikia padaryti, mums reikia prisiminti, o ką mes darėm tada, ir kaip mes atsistatėm, ir kaip mums pagerėjo apie savijautą, palyginus su dabar. Mhm. Ir čia yra geriausias variantas. Riboti medijas faktas, kaip blynas, dėl to, kad mes tiesiog perkrauname save visiškai tą negatyvę informaciją, ir vat ką tu prieš tai sakei, tada ir kolektyvę dalinamės tik tai negatyviais dalykais. Taip. Ir kalba eina tik taip apie tai, ir aišku, tada darbas nusistumė į šoną, nes išbujoja nerimas, o ką aš turėsiu daryti, o kaip aš turėsiu pasitraukti, o jeigu Lietuvoje, o jeigu čia tas. Mes, kaip sakant, prisikuriam savo galvoje, skaitydami tas baisias istorijas, mes savo galvoje pradedam filmuoti filmą. Bet sakykime, turim klientų šiuo atveju Ukrainoje, ar ne? Ir kaip reikėtų su jais bendrauti? Ar daugiau reikėtų tiesiog kalbėtis ir nesistengti parduoti, ar kokios strategijos reikėtų imtis? Toks pakankamai sunkus klausimas. Matyt, labai priklauso nuo to kliento. Mhm. Ir aš turbūt, kad to kliento klausčiau, nu, tiksliai, kaip mes galim tavo padėti. Ir galbūt pagalba ir yra tai, kad parduoti savo paslaugas tam, kad tas verslas vystytųsi, tam, kad tas verslas auktų ir panašiai ir panašiai. O galbūt kaip tik yra atvirkščiai. Galbūt jiem ten toli gražu iki mūsų paslaugų ir panašiai. Kas aš taip, matyt, daryčiau tokią prielaidą, reiktų ją patikrinti. Daryčiau tokią prielaidą, kad matyt, dabar Ukrainai toli iki verslo plėtros arba ten kažkokio tai paslaugų pirkimo, kas yra vidui šalies. Tai va, bet aš tiesiog šitam laikotarpiu matyti, kad atvirumas ir tas atviras santykis ir nuoširdus dėmesys yra raktas į visus įmanomus atsakymus. Tai yra nebijoti paklausti, kad mes negalim padėti ir galbūt tai yra pagalba atsitraukti arba galbūt yra pagalba kaip tik vystyti, kaip įmanoma, glaudesnius ryšius. Mhm. Tai iš esmės, bet kokią atveju mes turim tiesiog žiūrėti, kaip klientas reaguoja ir tiesiog čia galbūt labai yra individuali situacija, bet šiuo atveju dabar nebūtinai klausiu apie Ukrainą, kaip reikėtų kurti vertę derybose įtemptų laikotarpiu? Čia irgi turbūt labai platus klausimas. Žiauriai platus. Tai galbūt kaip pirmiausia, sėkmingai. Tai gal pradėkim, jo, pirmiausia, tai gal pradėkim nuo to, tai kas yra ta vertė? Tai vertė yra tai, ką mes galim ne po vieną, o kartu sukurti. Ne? Taip. Ir ta vertė turi būti ir viena, ir kitai pusė. Ir tada kyla klausimas, vat kitus klausimą, nes o kaip sukurti tos vertės, tai nu, tai kaip? Tai klausti, kur ta yra vertė. Mhm. Ir čia šitam periode, apskritai, šitom sudėtingom sąlygom, va dabar irgi kiek mokymų vyksta pardavimams ir derybų prasme, mes labai labai akcentuojam, kad dabar, kaip niekados, svarbiausias dalykas tiek derybose, tiek pardavime yra santykiai. Tai yra tarpusavio pasitikėjimas ir galėjimas dalintis jautrią informaciją, kuri padėtų ir vienai, ir kitai pusiai auginti tą vertę. Iš pavyzdžio, jeigu taip žiūrint pusės, tai matyt, kiekvienas mes prisiminsim tokio pardaviminę situaciją arba derybinę situaciją, kuomet sėdėm prie stalo prieš savo partnerį ir galvojam, nu, kodėl jis man neatiduoda tam tikros informacijos, kodėl jis man kažko nesako, žinai. Aš irgi gal kažko tai nesakysiu, va šitą dalyką pasilaikysiu savo. Mhm.
Va šito nesakysiu, šito netiduosiu, jeigu man to tai neduos, tai aš irgi to neduosiu. Tai reikia suprasti, kad kita pusė galvoja lygiai taip pat. Ir tol, kol mes nepradedam dalintis informacija, tol neatsiras ir iš kitos pusės kažkokios informacijos. O be informacijos mes vertės sukurti niekaip nepavyks. Dėl to, kad mes net nežinom, kas yra vertinga vienoje arba kitoje. Tai matyt, kad toks atsakymas sutrauktas galėtų tau iš šitą klausimą. Ačiū, ačiū už tokį sutrauktą atsakymą. Bet iš esmės, derybose mes sutinkam labai įvairių žmonių. Kai kurie jie galbūt mėgsta daugiau šnekėti, kai kurie kitokie žmonės tiesiog yra ramesni. Bet kartais mes sutinkam impulsyvių žmonių, gal kiek ir agresyvių. Tai kaip reikėtų prieiti prie tokių žmonių, jeigu mes norime eiti kartu su jais į derybas? Tai matyt, kad yra susitarti, mes turėtumėm visais atvejais susitarti, kaip mes tarpusavėje bendradarbiaujame ir koks mūsų šiandienos tikslas. To, kad mes turim susitarti, tai koks mūsų šiandienos tikslas, kaip mes tarpusavėje bendradarbiausim, kaip mes bandysim surasti tą susitarimo galimą zoną ir kaip mes bandysim ieškoti to galutinio susitarimo. Ir tai apima viską. Ir tai apie tai, kad ar tu, žinai, su manim mandagiai kalbėsi, ar ne? Ar tu mane challenginsi, ar ne? Ar mes vienas kitą įžeidinėsim, ar ne? Tai, nu, tai yra irgi susitarimo dalis. Tai galbūt matai, kokias dažniausias klaidas daro pardavėjai derybose. Nepasiruošę ateinant derybos. Čia tiesiog neatlikę namų darbų. Taip, taip. Tai yra pagrindinė, esminė, viską nulemianti visada šita klaida. Net neturim savo alternatyvų, nežinom, kokios, nenumanom, kokios galėtų būti mūsų partnerio alternatyvos. Nu, tiesiog ateinam nepasiruošę ir bandom improvizuoti ten, kur improvizuoti yra labai sunku. Ir dar pabaigai turiu tokį klausimą, kokie būtų trendai iš emocinio intelekto pusės? Galbūt tu matai, kur galėtų tai nuvesti? Nes ten, kur mes dirbam su žmonėm, emocinis intelektas yra neatskiriama dalis. Ir nesvarbu, ar tai yra pardavimai, finansai, statybos ar dar kažkas, visur tai yra svarbu. Mes visi, bet kokioj savo karjeros etape bebūdami, mums yra svarbu, kad mus išgirstų, kad mus išklausytų, kad mus įvertintų, kad mums padėtų kažkurioje vietoje, kad mums duotų feedbacką kažkokį ir panašiai. Tai aš tai tiesiog gal sakyčiau ne tiek konsultantų, bet aš tai linkėčiau visiems vadovams nenumesti šitos santykių dalies, nenumesti to emocinio intelekto, kad čia yra softiniai dalykai ir tai nėra svarbu, nes mums reikia čia geležį virinti. Tai yra svarbu. Ir kaip tą pasidaryti, tiesiog pabandyti apie tai su žmonėm kalbėti. Ar bus lengva pradžioj? Matyt, kad ne, jeigu niekas to nedarė. Bet pabandyti ir pažiūrėti, kas gaunasi iš to. Tai žodžiu, jeigu kils kažkokių tai klausimų, tai gali drąsiai kreiptis į emotiką šiais Tikrai taip. klausimais. Tikrai taip, tikrai taip. Mes Man atrodo. turim blended, mes turim blended learning sprendimą. Tai yra, jau per šitus kelis metus pamatėm, kad tai yra pats efektyviausias būdas. Tai reiškia, kad mes gyvą konsultacija įprasta visam pasauliui ir Lietuvai, maišome kartu, sujungiame su mūsų aplikacija. Ir čia šitoje vietoje matome didžiausią efektyvumą, kad taip mes galime auginti įgūdį efektyviausiai, o ne kažkaip tai atskirai kitaip. Tai iš esmės neklausiu, kaip jūs tai darot, nes tai yra kaip ir komercinė paslaptis. Jeigu žmonės norės, tai jie patys ateis. O tau, Juliu, ačiū už pokalbį. Ačiū tau, Vilija, kad pasikvietei.